kai žmogus yra labai patiklus, jei manoma lengvai užhipnotizuoti. Tai reiškia, aš patikėsiu, kad čia yra tikri pinigai. Taip. Už poros minučių, ne? Taip. Eik tu sau. Manau, net greičiau. Kala, galiu? No. Nu, netikri pinigai. Nepanašus, bet supranti, panaši forma, jo, buvo tai perlinkti kaip pinigai, visi šitie ten skaičiukai. Ir jeigu žmogų šiek tiek užhipnotizuot, padarius greitą judesį, tokį žiūrėkit, bam, tai... kai kuriem pradeda realiai atrodyti, kad čia jau pinigai. Bet nepamirškit, kad... Come on, man! Nepamirškit, kad tai yra iliuzija, kad tai yra masinė hipnozė. Nu, ta prasme, kad hologramą visi skaičiai, kad nu, čia jums tik atrodo. Aš nesuprant. Gali dar parodyti. Jeigu aš tą judesį pakartosiu, žiūrėk. Supratau. Bam. Tai kai buvo kažkokie popieriai, taip ir lieka. Nes čia buvo masinė iliuzija. Mums rytui tokiam ankstyvam yra per stipru. Man neišneša. Žinau, aš tokias, toj pabėgsi. Ne. Gold digerė, bet pasims pinigėlis ir pabėgsi. I'm saying she's a gold digger and she's not messing with no broke niggas. Yeah. Bet turiu dar vertingesnių popierių. Aš panelės dažniausiai kviečia ten į teatrą, į ten kiną, aš kviečiu jūs į pyst. Pyst tai yra mano pasirodymas. Pyst taip ir vadinasi? Taip. Su ilgai, atsiprašau. Tai labai gerai. Iš tiktukas. Būtent, legalus, pasakyk visiems, nes ne visi tiki. Pyst yra taip legalus, lietuvių galvoje iš tiktukas. Pyst ir nebėra. Būtent. Bet atspėjau iš to pavadinimas ir gimė, ne? Pyst ir nebėra. Taip, kad čia pyst ir kažkas įvyksta. Tai reikia sudalyvauti. Kovo 15 pasilinksminam.